Sveiki. Pagaliau nusipirkau savo varikliuką, valties variklį. Tai yra Heswing ProTroar 1.0, 65 lbs varikliukas. Va, čia jo dėžė. Ir taip pat nusipirkau kinietišką LiFePO 4 akumuliatorių 100 ampervalandžių. Ir čia irgi kinietiškas kroviklis šitam akumuliatoriui. Bet turbūt apie akumuliatorių gal papasakosiu ir parodysiu jį kitame video. Dabar turbūt gal daugiau pakalbėsiu apie šitą kinietišką variklį. Iš esmės jau senokai planavau aš jį nusipirkti ir kaip dauguma turbūt tie, kas planuoja pirkti, rinkosi iš kelių variantų. Tai aš norėjau be šepetėlinio variklio. Va, tai buvo vienas dalykas. Antras dalykas, nenorėjau daug pinigų išleisti ir norėjau kažkokios kokybės. Va, ir rinkausi iš tikrųjų tarp šito ir Minn Kota Maxo 55 turbūt lbs-ų. Bet anas lyg ir kur kas brangesnis ir silpnesnis ir technologija gal tokia labiau pasenusi. Jeigu gerai supratau iš visko, ką susirinkau, tai Minn Kotos variklis yra su šepetėliais, nesvarbu, kad be pavarų. Va, o šitas variklis, vienintelis dalykas, dėl ko aš bijau ir dėl ko dvejojau, tai yra jo garsas, nes kiek teko video peržiūrėti, tai jis pakankamai garsiai dirba, lyginant su kitais rinkoje esančiais varikliais, ypač lyginant su Minn Kota. Bet parduotuvėje konsultantas papasakojo, kad yra būdas šį garsą prislopinti. Tai ir bandysiu padaryti, gal ne šiame video, gal kitame video. Šiame pabandysim mes šitą variklį išpakuoti, pasižiūrėti, kas dėžės viduj ir galbūt užsikabinti ant valties. Taigi, pažiūrėkime, ką turime šitoj paprastutėje dėžėje. Pats variklis. Turim propelerį. Triašmenį. Kas beje Minn Kota turėjo dviašmenį. Ir turim šiokios tokios dokumentacijos, taip pat užsukimus, varžtus. Žiūrėsim, kas čia. Taigi bandom žiūrėti, kaip čia šitas variklis atrodo. Taigi, variklio viršus. Greičio rankena. Čia yra fiksatorius, ją galima pasireguliuoti. Va. Dabar atleista, galima užfiksuoti.
į abi pusės, kaip matosi, jokių pavarų nėra. Na, šiaip tai visai neblogai atrodo, jis nėra sunkus, berods netoli 7 kg, nepilnai 7 kg. Štai laidas, ten pats variklis, tai čia turbūt nelabai daug ką ir parodyti galima. Ką pamiršau dar pasakyti, kad greičio rankena reguliuojasi, jinai gali prasilginti, kaip teleskopinė va. Vėl. Jo, tai čia viskas paprasta. Pasižiūrėkime, ar šitie laidai tinka mano akumuliatoriui. Kaip matome, tinka puikiai. Norint uždegti sraigtą, tai čia jau reikėjo pažiūrėti ir į naudojimo vadovą. Tai ne viskas parašyta, tai pagrindinis dalykas, pirmas dalykas aš ko nesupratau, tai kad čia yra apsauga. Iš esmės ją reiktų su veržliarakščiu nuimt. Čia reikės tą apsaugą palaikyti, gal čia kamerą palaikysiu. Tai kaip sakiau, reikia prilaikyti tą apsaugą ir tada galima atsukti su šitų raktų varžtelį. Kai atsisuka varžtelis, nusijama šitą apsaugą. Šitus varžtus panaudosim vėliau. Čia jų yra ir atsarginių. Va, tai čia varžtai. Šitas, kaip čia vadinasi, kaištis. Ir va, čia dar yra tokie vadinami anodai. Tai va, mums reikės to anodo, bet pradžiai, kai mes turim šitą variantą, čia irgi matosi. Tiesiog reiktų uždėti. Taip, va iškrito. Gerai. Reikia pasukti. Būtų. Gerai. Taip, tai šitą sraigtą reikia pasukti horizontaliai, įdėti kaištį per vidurį. Va, uždėti. Čia dar reikia įtaikyti turbūt. Kai uždedam sraigtą, reikia uždėti ir anodą. Uždėtam anodą ir tada reikia dėti metalinę poveržlę. Ir vat šitą varžtuką. Taip,
Tada reikia ranką laikyti sraigtą. Su pirštu aš prilaikau ir su raktu prisukti. Priveržiam sraigtą ir viskas. Atrodo. Variklis sumontuotas. Taip. Beliks išbandyti jį ežere. Na va, aš valtyje. Pristvirtinau liuką. Viską. Šiandien vėjo nėra. Gražus oras. Tai ką, reikia išbandyti šitą variklį, pažiūrėti kaip jis veikia. Bet pradžiai reikia prisijungti jį prie akumuliatoriaus. Bandom šitą padaryti. Nu ką, variklis prijungtas. Turbūt girdėjosi, kad kai prijungiau, buvo supipsėjimas. Supipsėjo 3 kartus. Aišku, viskas gerai. Veikia. Bandom leisti į vandenį. Taip, baterija pakrauta pilnai. 100%. 100 ampervalandžių. Žiūrėsim, kokios sąnaudos, kiek čia dabar valandų. Dabar yra 11:38. Žiūrėsim po žvejybos, kiek bus likę. Nu ką, bandome. Priekį. Išsitraukia, susileidžia, viskas patogu. Greičiau. Visai neblogai važiuoja. Dyperis, tai sako, kad 7,3 km per valandą varom. Bent jau dyperis taip sako. Padarysim ratuką. Nu va, pabandom dabar į kitą pusę atgal važiuoti.
Dabar variklio garsas, kad garsiau girdėt, dar izoliacija neuždėta. Tai va, jeigu į priekį. Tai yra toks nemažas iš tikrųjų. Čia visų greičiu. Lėčiau tai toliau dirba. O atbulaikai važiuojam. Būti garsiau. Šitas variklis labai geras velkiavimui. Tai kadangi kiek sukirankina, taip po truputį atitinkamai didėja greitis, tai galima nustatyti reikiamą greitį. Mano dyperis ką rodo, nežinau ar čia matosi, atrodo, tačiau 3 km per valandą ir pastoviu greičiu plaukiu. Tikrai išbandžiau, visą dieną plaukioju, tai kol kas neturiu jokių nusiskundimų. Na, pažiūrėkim, kiek iš viso baterijos jau sunaudojau. Dabar yra beveik 3 valandos. Pasižiūrim. Likutį rodo 92,1%. Tai per šitą visą laiką, kol žvejoju, ežere naršau, naudojau tik tai 8%. Įspūdingai. Taip, dabar galim patikrinti, kiek energijos ima. Na, tarkim, jeigu negreitai važiuojant, pasižiūrim. Parodo 2,8 ampero. Taip, negreitai, truputį pagreitinam. Pakilo iki 8,5 ampero. Kažkas tokio, 8,5 maždaug. Kokiu mes čia greičiu plaukiam? 4,3. Tai čia plaukiam truputį greičiau negu aš velkiauju. Jeigu nusistatysim ant 3. Kablis 4, 3,3. Nu va, dabar apie 3 yra. Kiek ima? Pasižiūrim. O va. 2,3 ampero. Gal truputį per lėtai, gal truputį pagreitinam. Nes vis dėlto aš čia sulėtinau daugiau kiek. 5. Statysim tą velkiavimo optimalų greitį. Kadangi vėjukas yra, tai truputį sudėtingiau. Nu va, 3 km per valandą. Greitis. O, žiūrim kiek ima. 4 amperai. Ok. Dabar bandom visą greitį. Čia dabar plaukiam visų greičiu. Oho. Rodo, kad ima 44 amperus.
Jo, ima 44, 43, 44 amperai. Tai va, tokiu greičiu greitai baterija galėtų iškrauti. Bet jeigu vos sumažinam, iš karto per pusę krito, 25 amperai. Galim pažiūrėti, koks tas greitis pilnas prieš vėją. Kiek čia? 7,7 km per valandą. Ir tokiu greičiu ima kem 3. O jeigu sumažinam iki kiek čia? 7,1, Jau 35 amperai. dar sumažinam truputį. 6, tuoj spagaus tikslų greitį. Nu 6 km per valandą. Tai beliko 16-17 amperų. Va, tai. Bet čia buvo prieš vėją. Tuoj mes pasuksim ir pabandysim pavėjui. Tas vėjukas kaip ir nėra didelis, bet vis tiek aš manau, kad jį turi įtako šiek tiek. Pabandykim dabar atbulinį įjungti, reversą. Pilnas greitis. Žiūrim, kiek naudoja. 31, 36, 37 maždaug. Apie 3,7. O greitis, ką rodo greitis? 4,5 km per valandą. Čia gal dėl to atsukam. Nu, ištiesinsim, pažiūrėsim, lygiai važiuojam. Nesukam. 4. Nu, kažkas tokio. Iki 5. Tai toks tas varikliukas.